Sveikas, Valdai. Sveikas, sveikas. Valdas Rakutis, profesorius, šiandien mūsų laidoje, eilinis epizodas. Sveiki visi, kurie mūsų žiūrit, mes labai nežmoniškai dėkingi jums už tai, kad jūs mus remiat. Tai yra labai gražu ir šiandien mes turim temų, kas tai per temus, Valdai? Nu, kadangi praeitą kartą buvo Belgija, jo, ir mes kalbėjom, kad reiktų gal geografiškai nuo tų ardienų peršokti prie Elzaso Lotaringijos, tai manau, kad apie tai ir pašnekam, okay. Juk dėl šitų teritorijų šitie karų vyko. Yep. Ir to pačiu gal šiokią tokį įvadėlį padarysim iš vis, kodėl čia tas vokiškai itališka problema, iš kur atsirado tas tautų atgimimas, sakykim, arba nacionalinio suvienimo karai, kaip vokiečiai juos vadina. Toks labai įdomus iš tikrųjų dalykas, kurio mes tarsi nelabai ir žinome. Tai va, tai gal pradėti reikia nuo to, kad tą vadinkim vokiškai nacionalizmą iš esmės pagimdė praktiškai prancūzų revoliuciją ir tą okupaciją, kuri sudaužė jų senąją sistemą. Ir jau Napoleono karų pabaigoje, apie ką mes jau turbūt ir kalbėjom truputėlį, jau kilo toksai nacionalinio pakilimo banga prūsiškoji. Ir čia ta garsioji tas Tauragės malūnas, kur iškia ten jau tauta pasielgė pagal tautos interesus, o ne pagal karaliaus interesus. Tai čia buvo pradžia. Na, kas buvo Tauragės malūnas trumpai? Taigi, Tauragės malūnas kiekvienam vokiškam vadovėliu parašta, kad yra vokiečių modernios tautos gimimo vieta. Aš niekad iš to nežinau. Ne Tauragės, ten prie Tauragės yra akmuo stovi, reiškia, ten galima surasti. Esmė yra tokia, kad ta kariuomenė, Prūsijos kariuomenė, Jorko armija, kuri priklausė Napoleono kariuomenį ir kuri nežygiavo į Maskvą, žygiavo link Rygos ir Daugpilio, jinai jau grįžtant atgal suprato, kad jau čia, ko gero, Napoleono žvaigždė leidžiasi, o Prūsijos karalius buvo perės tarsi Napoleono pusę. Ir kaip ir skatino kartu su prancūzais trauktis, o jie čia galvojo, gal nereikia čia trauktis, gal reikia pereiti kitą pusę ir dalyvauti nugalėtojų kovoje. Ir ten jie turėjo tokį pasitarimą, o kaip tik yra tas malūnas ten šalia Tauragės. Ir Klauzevicas atvyko, o Klauzevicas gyvo Rusijos kariuomeniai, kuris sakė, aš su prancūzais kariausiu po kokią vėliavą, po tokią, kokią reikės tokią kariausiu. Na ir jie tada apsisprendė ir be karaliaus pritarimo perėjo su visą kariuomenį kitą pusę. Taip Rusija tapo, reiškia, antinapoleoniškos koalicijos nariai. Tai čia Vlasovcai, čia negražu. Bet tai turėjo lemiamą reikšmę. Prūsija, reiškia, jau Vaterlo mūšyje, taigi prūsų kariuomenė jau dalyvauja kaip anglų sąjungininkai ir ten sudalyvauja labai, sakyčiau, iš esmės Vaterlo mūšyje. Britų sąjungininkai. Britų, jo. Ir va, visas šitas reikalas buvo toks perversmas, sakykim, ir tas perversmas davė didelį tokį nacionalinį pakilimą vokiečių. Čia ir Wagnerio muzika, ir Giotės, reiškia, tos eilės, ir dainos. Ir Modern Talking grupė. Nu, čia vėliau, aišku. Čia biškai vėliau. Ir vienu žodžiu, šitas visas pakilimas vokiškasis, jisai tuo tarpu nedavė kažkokio labai konkretaus rezultato, todėl kad nieks nenorėjo tos stiprios Vokietijos. Ir ta, jie įsivaizdavo, kad bus ta Vokietija sukurta galbūt jau čia iš karto per vienos kongresą nelabai. Tai jie tada ėmė tokios taktikos, nu, po truputį viską kurti. Tai muitus mažinti, tai ten kažkokias tai prekes be muitų leisti, tai, nu, vienu žodžiu, tokius visokius kultūrinius dalykus. Ir kelis kartus o tos revoliucijos, kaip kartojasi 19 amžiai, ten 30-ais, 48-ais, reiškiasi, paskui jau ten dar vėliau, reiškia, tai per visas tos pokyčius vis vokiečiai bandydavo kažką tai nuveikti. Čia gal garsiausias toks įvykis, tai 1848 metų, reiškia, Frankfurto Reichstagas, kurie bandė, na, tokiu konstituciniu keliu susivienyti. Bet nieko jiems ten nesigavo, susipiko jie tenai, reiškia, ir nerado tokio bendro sprendimo ir čia atsiranda jau paskui tas Bismarko, reiškia, plienų ir krauju. Mane tas garsusis, kad jau čia nėra ką daug šnekėti, geriau paimti ir padaryti vienos valstybės pagrindu. Ir labai panašus procesas, kaip čia vyksta Vokietijoje, tas susivienimo toksai judesys, tas pats vyksta iš esmės ir Italijoje. Nes mes kažkaip Italijai įsivaizduojam, kad egzistavo tokia valstybė. Nebuvo tokios Italijos. Italija pirmoji su tokiu pavadinimu atsiranda Napoleono laikais, kada jisai sukūrė tokią, na, dirbtiną, tokią pro-prancūzišką valstybę. Bet ta jo Italijos karalystė, iš esmės Italijos karalystė reikalinga tam, kad būtų Italijos karaliaus titulas, kurį būtų kažkam galima duoti, tarsi. Bet italai tai pažiūrėjo labai rimtai. Ir, iškis, ir jie nuoširdžiai dalyvavo Napoleono karuose ir ta idėja Italijos jau nuo to momento ir egzistavo. Tai vat kaip Belgijos idėja, Italijos idėja, na ir tam tikra prasme Vokietijos idėja, jos viskas gimsta tuo pačiu praktiškai metu.